Janinos Monkutės Marx muziejuje galerijoje atidaryta paroda R5. Joje eksponuojami vienos šeimos iš Panevėžio skirtingų kūrėjų darbai. 10 metų dirbau su šilko, paskui atsibodo, dabar jau keletą metų dirbu drobė akrylas. Žmona mano yra grinai aliejinės tapybos mėgėja, reiškia, grinai tapa klasikinė aliejinė manera. Brolio žmona Jolanta piešėja, pieštukas popierius, brolis akvarelė. O dukros bakalaurinis yra darbas, yra irgi tekstilės junginys su grafika, irgi toks miksas. Tekstilė, drobė, šilkas, reiškia, ir atspaudai ant drobės. Mano yra grinai tautiniai, truputį transformuotas tautinis ornamentas su kažkokiais, tai grinai va šitos kolekcijos, su kažkokiais, tai sakykime, žiūrovai žinomais simboliais. Verpstė, prieverpstė, kraičia, skrynė, reiškia, toks vat junginys, sakykime, tos lietuvių senosios kažkokio tai amato, tradicijos, reiškia, ir nu, truputėlį sumiksuotas, sujungtas, sustilizuotas kažkokio tai ornamentą. Mano paveikslų herojai visą laiką yra moteris ir tokia moters tapatybės paieškos mano darbuose visą laiką vyrauja, aš kalbu jausmais ir kaip ir visada aš atvežiau tokius darbus moteriškus ir mano merginos tiesiog su savo tokiom romantinėm akim, tai vat šiai parodai tokius darbus ir pristatau. Kokią techniką labiausiai mėgstate dirbti? Buvo laikas, mano pati pradžia buvo grafika, tada dirbau šilko tapybą, užsiminėjau ir akvarelę labai mėgstu, bet mano pagrindinė veikla yra tapyba ant drobės, aliejiniais dažais ir aš labiausiai kažkaip atsiskleidžiu šitoj technikoje ir važinėjau plenerus tarptautinius ir parodose dalyvauju dažniausiai būtent su šiais paveikslais. Rudokų šeimos darbų paroda veiks iki šių metų birželio 4 dienos.